Tai treneriai taip maslių žvilgsnių labai permetė takim per protokolą, kas labiausiai krenta į akis pasižiūrėjus? Labiausiai krenta į akis, kad čia nebuvo dviejų centrų arba dviejų didelių žmonių ir tas mums labai atsiliepė, o nebuvo Mindaugo aišku, natūralu jau išvažiavo ir nebuvo Gygos, jam neleido žaisti, laukiam atsakymą, jam ten neaišku, kas ten stapėda, ten atsitiko. Tai va, tai gavom kamulius, nors žinojom, nors buvo akcentas, bet aišku, neturėjom treniruotės vakar, kaip sakau, ten devynėse, ten nei ta treniruotė tokia kokybiška, nei tas ateimas į rungtynės su small ballu žaisti, su Vytautu Šulskiu centro pozicijai. Nu ką, bet tokia patirtis, dar aš nesakau, kad aš jos neturėjęs esu. Turėjęs, viskas gerai, tie, kad prieš būtent tokią komandą kaip Jonava, jie labai agresyvūs ant priešinkų kamulių. Taip, tai, nu, netiko, man reikėjo bent jau Gygos tikrai sukontroliuoti tą kamulį, pasimti kamulį ramybę, nes ten buvo vieną kartą vedėm 12 taškų, vėl jie grįžo. Ten vėl pavedi kažkiek, tai vėl jie grįžta ir grįžta tik tai dėl šito komponento, ne dėl ko nors kito. Neturėjom šito ginklo, kur mes būdavom agresyvūs, sakykime, prieš tai ant priešininkų lentos lipdavom gerai, tai va čia vis dėlto tokia bėdelė ir natūralu, kada esi mažesnis, kada turi šiek tiek tą ūgio skirtumą, jie turi, tas gaunasi, bet tai buvo keletą kamuolių visiškai tokių, nu, neteisingų. Milžiniškas šiaip skirtumas, kalbant apie atkovotus kamuolius puolime ir ypatingai apie antrus šansus iš Jonavos pusės. Taip. Tik centimetrų trūkumas, ne tik pastangos? Pastangos pastangomis, kad aštuoniese žaidi, aštuonių žmonių rotacijoje, tai tu kitą kartą jau ten matau, ten koks bando atsitverti, ten kaip pavyzdys, ten kas nors atsitverti, bet jis jau ten alsuoja palei žemę, tai jisai mažesnis gaunasi, o tas, kuris lipa ant krepšio, jisai reiškiasi jėgų turi. Tai buvo ir tokie momentai, aš neturiu ten didelių priekaištų žaidėjom dėl to atsitvėrimo bandymo, bet neprotingų buvo situacijų, mes žinom tokias detalės, jeigu tu negali pasimti kamulį, imi kamulį, čia lipa, čia per nugarą lipa, iš šono lipa, ką reikia daryti. Tai jie žino šitas detalės, ką mes turim padaryti, ir bet na ką, reiks eiti treniruoti, tiesiog tą dalyką daryti, akcentuoti labiau. Tikiuosi, kad gal kažką kitą savaitę duok Dieve, gal kažkas pasirodys, bent jau į treniruotės padėti, nes dabar net treniruočių kokybiškų nelabai galim pasidaryti. Tai va, tai taip, reikia dirbti, natūralu. Ten, kur spraga, ten, kur bėda, reikia ją pripažinti ir reikia ten darbuotis. Žaidėjas su 4 taškų vidurkiu, žaidėjas, kuris yra praktiškai vienas pigiausių Jonavos komandoje, kiek staigmena buvo tas pasirodymas? Neįtikėtina. Tie jo metimai tritaškai, nu jam kaip čia, šiaip gal gerai, vis tiek laimėjom, o tokiam jaunam vaikinukui, kaip Ramanauskui, Žalgirio sistemos vaikiu, aš apie jį net pats galvau dar prieš sezoną, gal pasimti taip, tikrai įdomus, jo laptų žaidėjų nėra daug, o nu, jam tas pirmas metimas įkryto kaip ta, nežinau, ten ta bang, bing, bom, bam, bing ir po 5 atsimušimų lanka ir įkryto, tai jam čia visada labai svarbu tam žaidėjui mesti pirmą. Nu ir dar vėlgi tas nuo vidurio paskutinę sekundę, nu turėjo jisai laimės, nu kaip sakau, čia toks gimtadieninės rungtynės, mes jo neakcentavom, žinoma šitaip, nu netikėjom, bet jisai tikrai padarė mums daug žalos. Reikia pripažinti, ale, vieną tritaškį gale vėlgi ten iš 10 metrų pylė. Nu ką, reikės kitą kartą rimčiau į jį pasižiūrėti, šaunolis, reikia jį pasveikti. Kokia rinkoje situacija? Nes akivaizdu, kad su Gygos dar situacija, tai jūsų problema aštrėja su laiku. Bloga. Tai, atvirai, to, ko norim, tokio lygio, kokio norim, nėra tokių žmonių. Bet gali būti, kad gali tekti rinktis tarp tokių, nu, tokių sau, kaip sakant, variantų, bet gali nebūti ką daryti, tiesiog mes gali būti priversti tą dalyką daryti. Galbūt pavyks, aišku, mėnesiui peržiūrai pasimti kontraktų, gal per tą mėnesį pavyktų tada atrasti kažką tai įdomiau, nes, nu, akivaizdu, kad mums trūksta vieno normalaus, didelio žmogaus. Tai ir būtumėm vėl
taip pat įdomus ir galingesni. Ar jūs nusteikė laukti, ar jau galima tikėtis artimiausiu metu? Na, matot, va, kada laimi, nes šiandien man, aš kaip prisakiau prieš rungtynę, sakiau, man šiandien plus vieną užtenka. Kai žinau, kokie mes atėjom iš tas rungtynės, nesitreniravę, nedirbę ant to small bolo ir, ne. Tai aš kaip sakiau, žinau, kokia komanda yra, vis noris prienai sakyti, vis virgių pamatau prienai. Žinau, kokia komanda Jonava, kad jie žaidžia puolamą į krepšinį ir žinau, kad taip nebus lengva sustabdyti, ten nereikia svaigti apie 70 taškų, tokią komandą, mum būnant tokiem, tai yra kaip yra, aš čia dabar, ką čia dabar, Taip, reikia žmogaus, didelio žmogaus reikia vieno. Nes Rokui vienam ištemti tas rungtynės, dar jo šiandien nebuvo, galbūt vėlgi pačios geriausios, jį reikia su kažkuo miksuoti, o jis perlaikomas, arba atvirkščiai, nebuvo ritmo tokio komandinio. Natūralu. Ačiū, trenerį. Tai trenerį, esamoj situacijoj, ar suklysiu pasakydamas, kad gerai sukovojot? Ne, jūs taip, jūs suklystat, mes labai gerai sukovojot. Nes esmė, jeigu žiūrit, Andersonas 12 minučių ir Dubinskiai 14, 13, skaitykit, bet ta prasme iš jų jokio padėjimo. Labai keista ir žino, kad gaus žaist, kaip sakant, kad reikia eit, kovot, gal žmonės žinotisi, kai būna 10 žmonių, kai mažai gauni, kaip sakant, žaistai, įeini, pakeičia, o dabar matau, kad yra šansas. Ir mane labai tas dalykas, kaip sakant, neduoda ramybės, nes mes šešiesi žaidžiam. Šešiesi žmonės žaidžia, Edvinas 38, Kauzys 33, jauni, kaip keista, šiandien mumi tempė realiai jauni žaidėjai. Kauzys, Ramanauskas, viskas buvo aišku, kad nuo jų eis padėjimai. Taip ir buvo. Mes tą dalyką ir matot, tie jauni, kaip sakant, ir Ramanauskas labai gerai užtaikė. Nežinau, jo pataikymas 12-7, aš neįsivaizduoju, kada prie pilno sąstato jis sugebėsim įsimes bent 10-30. Bet 4 taškelių vidurkis viso labo prieš tas rungtynės buvo. Kiek pačiam galbūt staigmena, ar jūs mato treniruotis į tokį, kad jis galėtų tai tęsti? Suprantat, yra labai, aš sakau, tas tolimų metimų pataikymas yra svarbu. Kai bebūtų, aš sakau, jie šiandien akcentavo, jį paliko, jis tikrai nustebino. Tai šitoj komandoj, aš visą laiką, žiūrėkit, pas mūsų komandoj yra labai paprastai yra 6-7 dar žaidėjai, kurie 10 vidurkis, kurie kiekvienas rungtynės renka virš 10 ir kiekvienas rungtynės kažkuris žaidėjas gali išaugti. Tai aš, aišku, ir propaguoju tą žaidimą, kad, kaip sakant, visi žaistų, ne vienas žaidėjas sumestų 30-40 taškų. Tai va, tai aišku, gale, ko trūko, turbūt suprantat, kad šalto proto ir patyrusio pirmo numerio, kuris kaip sakant, gale parodė ir Milleris, va, kaip jis metė kokius taškus sunkius. Tai, bet visumoj, sakau, aš labai patenkintas rungtynėm, nes jeigu tai paėmus su Šiauliais, mes kovėmės, realiai kovėmės, bet tikrai nebuvo tokios kovos, kaip šiandien. Žaidėjai užsivedę, taip kad tikrai nenoriu nei vieno žaidėjų skirti, nes vienas va, atkovojo 8, Lacijo 9, Edvinis 8 kamulius, tai čia kova. Čia vienas iš rodiklių, kad buvo kova. Suprantat, mes sugebėjom laimėti prieš šios kamulius. Kiek čia? 17. Tai čia labai daug. Užsiminėt apie tą šaltą protą, Lekomtas yra traumuotas. Nežais kiek, 2 savaitės maždaug, neieško papildymo. Ne, o tai ką čia ieškosi, klausykit, tie papildymai visi kainuoja. Mes, aišku, ieškom, manau, ieškom vienų žaidėjų tarp 3-4, gal sakyčiau net 4 dabar. Kozys čia yra, Kisielius 3 gali, bet žinot, kaip sakau, žinot, Kisielius negali 32 minutės žaisti. Suprantat, vis tiek yra jau 36 metų. Ir mes visuose rungtynėse labai panašiai būna. Labai gera pradžia, o matosi, kad, bet mes sakau, mes 6 žaidėm. Visi dabar pasakys, tai nieko nuostabaus, nes Šeškus visą laiką 6 žaidžia. Bet nėra, tai tikrai ne 6. Žaidžia
kokie 6 ir da plus 2 padėjėjai, kurių šiandien ir trūko. Šiandien buvo. Apie Lekleną Andersoną jau ne pirmą kartą užsiminat ir ypatingai griežtai užsiminėt po karaliaus Mindaugo taurės. Suprantat, kaip jis reaguoja pats? Jie lyg tai reaguoja, suprantat, jie reaguoja, nenoriu aš labai plėstis apie žaidėjus, bet pirmos sužaistos rungtynės, aš nežinau, idealiai sužaistos jo rungtynės davė dabar labai daug vilčių ir mes po tų rungtynių labai daug tikėjom. Suprantat, ir kiekvienom rungtynėm tas eina į apačią. Esmė, ne taškai, ne kažkas, bet ta prasme kova. Čia yra taškų šiandien irgi, Kisėlių 6, Tomasas 6, bet jie kovojo. Ar jūs iš šono galėjot pasakyti, kuris mūsų žaidėjas nekovojo? Ko gero, ne? Nu, tai viskas, aš manau, į tuos klausimus ir atsakė. Ačiū labai, treneri. Gerai, aš ką.